Panevėžio rajone skambės Aukštaitijos regiono 18-oji sutartinių giedotojų šventė Sutariela, puoselėjanti vieną svarbiausių lietuvių kultūrinės tapatybės reiškinių sutartines. Jau vykstanti 18 metų ir va taip keliaujanti per visus Aukštaitijos rajonus. O jos iniciatorė yra kupiškietė Alma Pustovaitienė. Ir va viskas nuo to prasidėjo. Ir šios festivalio simbolis yra šimtaraštė juosta. Ir va taip jinai kartu keliauja ir ją šiemet mes perduosime Zarasams. Tradicinėje šventėje dalyvaus 22 folkloro ansambliai iš visos Aukštaitijos. Sutartinių garsai pirmiausia apgaubs Upytės piliakalnį, dar vadinama Čičinsko kalnu. Jau šitą dieną reiktų visą paskirti sutartinių pažinimui, sutartinių mėgavimusi sutartinių garsais, nes šventė prasidės 12 valandą ant Tartnagalos piliakalnio. Kitaip vadinama Upytės piliakalnio, o šiaip visiems žinomo Čičinsko kalno. Galima bus apeiti visą kalną ir išgirsti visas grupės giedančias. Tada pirmą valandą mes susirinksime į bendrą didįjį ratą, kur irgi visi galės prisijungti, ne tik tai klausytojais, bet būti ir dalyviais. Kolektyvai išvažiuoja į seniūnijas, nes šitose seniūnijose vyko sutartinių mokymai ir dabar, va, kaip ir atgalinis ryšys, kad važiuoja ten pakoncertuoti, pabūti kartu jau sutarielos dalyvį. Ir 19 valandą visi grįžtame į Krekenavos regioninį parką, o ten vyks baigiamasis koncertas. Anot Linos Vilienės gėdamasis sutartinės daugiausiai atlieka moteris. Instrumentinės, skudučiais, dudynėmis, kanklėmis ir kitais instrumentais atlieka ir vyrai. Šias tiek gėdamasis, tiek instrumentinės sutartinės bus galima išgirsti ir šventėje. Sutartinės pagal atlikimo būdus yra skirstamos į dviejinės, kai atlieka dviese, trejinės ir keturinės. Na, dviejinės galbūt yra tokios numistiškiausios ir galbūt šiek tiek sudėtingesnės negu visos kitos. Visų labai pamėgtos yra trejinės, kurios priskaičiuojama apie 40 variantų trejinių atlikimo būdų ir keturinės, kur atlieka keturiese. Čia mes kalbame apie gėdamąsias sutartinės, bet taip pat yra ir instrumentinės sutartinės. Gali būti skudučių sutartinės, ragų sutartinės, kanklių sutartinės, penkiastygių kanklių, lamsdelių ir visą tai bus galima išgirsti tiek ant kalno, tiek seniūnijose, tiek baigiamajame koncerte. Sutartinių giedotojų šventė jau šį šeštadienį rugsėjo 16 dieną.